Dvaro sodybą sudarė daug kiemų, iš kurių pats svarbiausias buvo reprezentacinis kiemas. Čia stovėjo pagrindiniai dvaro pastatai – bajoro, viso dvaro viešpatės namas, arklidės arba staine, svirnas, oficinos, lobynas bei vartai. Šie pastatai visuomet būdavo patys puošniausi ansamblyje, reprezentuodavo savininko turtą bei padėtį visuomenėje. Ansamblių, kuriuose dar ir šiandien galėtume įžvelgti senąją 17-18 amžiaus struktūrą, nėra daug. Vienas jų – Biržuvėnų dvaras. Apie tai pasakoja architektūrologė, medinių dvarų tyrinėtoja daktarė Dalia Pudžiukienė. Yra išlikęs 18 amžiaus pradžios inventorius, 3 dešimtmečio ir jame išvardinti visi pastatai, kurie tada čia stovėjo. Be abejo, jie buvo mediniai, nes tai buvo medinis dvaras, nors ir stambus dvaras. Buvo svirnai, šeimynos, taip vadinamosios pastatai, saugojimai įvairiems skirti pastatai, vartai. Teritorija, jinai išliko lygiai tokia pati. Sklypas savo dydžiu greičiausiai buvo tas pats. Tik tai pastatai buvo kiti. Šitas dabartinis kiemas, kur mes turime ir susiformavusi, jis yra išlikęs iš to 18 amžiaus vidurio. Ir jis būtent rodo, kad 18 amžiaus viduryje barokė kiemai buvo be galo dideli, erdvūs. Jie buvo tušti. Jeigu mes dabar turim medžius ir jeigu turim priešais pačius rūmus, tą vadinamą parterą, žolės, tą tokį apskritą ar ovalinį ratą, tai barokė to nebūdavo. Būdavo tiesiog tuščias kiemas, kurio gale kildavo įspūdingas statinys, tai ponų namas, bajoro namas, rūmai. O aplinkui buvo statomi kiti pastatai. 18 amžiaus viduryje, tai yra apie 1760 metus, būtent tada, kada jau čia buvo kuriama ta rezidencija, ta reprezentatyvi rezidencija. Lietuva jau buvo atsigavus po amžiaus pradžios visų karų, marų ir kitų visų nelaimingų dalykų. Dvarai sustiprėję, jie jau turėjo pinigų ir jie kūrė tą kiemą pagal to meto jau, madas, galima sakyti taip. O madose buvo tokia situacija, kad buvo ta vadinamasis ašinis planavimas. Tai kiemo ašyje stovi rūmai. Vienoje pusėje viena oficina, kitoje pusėje kita oficina. Mes kitos oficinos neturime, kad jinai buvo tai tikrai, tik neaišku, kurioje vietoje. Bet būdavo 2 oficinos ir pagrindiniai rūmai. Oficina prieš oficiną, rūmai ašyje ir centre. Čia taip pat nusižengta dar vienam dalykui. Įvažiavimas į kiemą paprastai būdavo taip pat ašyje, priešais rūmus. Kadangi tas pagrindinis kiemas tvarkytas senoje teritorijoje, taip, senos sodyboje, teko suskaityti su tuo, kas jau buvo. Ir dėl to įvažiavimas į kiemą yra kažkur tai iš šono. Jis taip ir liko. Bet kiti statiniai, daleidžio mes turime dar vieną seną tokį senoje vietoje stovintį statinį, kuris yra jau yra pažymėtas ir 19 amžiaus pradžios žemėlapiuose ir aišku, kad jisai yra statytas lygiai tada tuo pačiu metu kaip ir šitos oficinos ir rūmai, tai yra arklidė, taip vadinamoji staine. Naujos 18 amžiaus vidurio antrosios pusės idėjos reprezentacinio kiemo veidą keitė ne tik Biržuvėnuose. Daugelio dvarų ir dvarelių ansambliai buvo pertvarkyti pagal naujuosius klasicistinius principus. Didžiuliai, tušti barokiniai kiemai pamažu užleido vietą mažesniems, želdynais puoštiems kiemams, o visas kompleksas perkurtas pritaikant ašinę sistemą. Kai ateina klasicizmas, tie tokie dideli barokiniai kiemai tampa nebemadingi. Ir juos truputį sumažina. Ir pavyzdžiui, jeigu taip žiūrėti, nebūtinai Biržuvėnus, bet eilę kitų, ne tuos, kurie jau buvo projektuoti patys klasicizme, bet tie, kurie buvo pertvarkomi, pavyzdžiui, tokiam Raseinių Padubysio dvarą, jis jau irgi nėra išlikęs, bet teko su brėžiniais susidurti ir nagrinėti. Reikėjo kažkaip sumažinti. Ir tada šitoje dalyje, užpakalinėje dalyje buvo prisodinama želdinių. Tiesiog tada ta pagrindinė erdvė šiek tiek sumažėdavo ir jos viduryje buvo įkūriamas tas vadinamasis parteras. Parteras arba buvo žolė, arba galėjo būti gėlynai. Čia nuo dvarininko noro ir greičiausiai dar nuo to kažkokių metų vyravusios mados. Bet tai jau būtų klasicizmas. Jeigu mes kalbėjom apie tai, kad jau 18 amžiaus viduryje įsivyrauja ta ašinė simetrija. Ašinė simetrija tai ką reiškia? Tu įvažiuoji pro vartus priekį, ar ne? Priekį matai namą
Vienoje pusėje stovi viena oficina, kitoje pusėje stovi kita oficina. Ir jeigu taip yra šis, jeigu tu taip sulenki, pavyzdžiui, tą planą per tą ašį, viskas sutampa. Net smulkus dvareliai statydavo šitaip. Nu, galbūt jiem nepavykdavo ten važiavimo padaryti per ašį, bet stovėdavo rūmai, rūmelis, vienoje pusėje kažkoks svirnelis, kitoje pusėje stainelė, bet taip buvo. Ir vidutiniokai, ir visi kiti, jie tą ašinę simetriją įsigalėjo. Po to vystosi turbūt dviem kryptim. Viena tai yra ta, ką mes turim, arnionis, ar ne, vat klasicizmo pavyzdys. Rūmas, vienoje pusėje oficina, kitoje pusėje oficina. Ir įvažiavimas per centre, dar priešais yra tvora, tu įvažiuoji į kiemą, ten viskas jauku gražu, želdiniai, už jo dar yra čia ta kliomba su gėlėm, už namo parkas ir visa taip. Bet ateina dar ir romantizmas. O romantizmas jau įneša savas standartus, nes romantizmas tai viskas turi būti romantiška. Tai vadinasi, rūmai turi stovėti kažkur tai vidury parko, kažkokie elegantiški rūmeliai, primenantis kažkokius senus statinius. Jį supa parkas, ūkinis sektorius įskiriamas iš viso kažkur toliau, net jo net nesimato, net ir arklydės tos pagrindinės, kur yra brangus arkliai, jie taip pat gali būti toliau. Ir praktiškai su tokios dviem, tokiom planavimo sistemom mes ir ateiname iki 1914 metų. Na, o ką galima pasakyti apie kiekvieną iš reprezentacinio kiemo elementų? Pats svarbiausias be abejo buvo rūmai. Tačiau prieš išvysdami juos atvykėliai pirmiausia susidurdavo su į kiemą vedančiais įspūdingais vartais. Senuosiuose 16-17 amžiaus ansambliuose vartai buvo atskiras pastatas. Inventoriuose neretai figūruojantis kaip vartų namai, ištęsto stačiakampio ar kvadrato plano 2 aukštų, jie kaip ir kiti kiemo elementai atliko svarbią reprezentacinę funkciją. Pirmajame tokių vartų aukšte būdavo įvažiavimas į kiemą bei ūkinio pobūdžio patalpos. Pavyzdžiui, šunidės, kamaros, sandėliai ir kalėjimas. Antrajame erdvi menė arba keletas kambarių, kuriuose stovėjo židiniai, koklinės krosnys, o langus puošdavo dailios langinės. Čia galėjo būti apgyvendinami dvaro tarnautojai, muzikantai, svečiai ar net būti rengiama biblioteka. Šis antrasis aukštas paprastai turėdavo ir atvirą galeriją. Na, o pačiame vartų pastato viršuje, išorėje, galėjo būti įmontuojamas laikrodis. Vartų stogą neretai papuošdavo nedidelis kupolas. Žinoma, didelius ištaigingus vartų namus buvo galima išvysti tik stambesnių dvarininkų sodybose. Tuo tarpu daugelis kitų tenkindavosi nedideliu bokštą primenančių statinėlių, kurio pirmajame aukšte buvo įvažiavimas, o virš jo nedidelė patalpa arba tiesiog apžvalgos aikštelė. Tad tik pravažiavus tokius vartus, prieš akis pagaliau iškildavo dvaro viešpaties bajoro rūmas. Barokinėme ansamblyje tiek savo architektūrinę raišką, dekorų, tiek ir dydžiu jis buvo absoliuti dominantė, kurios nedrįsta užgožti jokiais kitais komplekso pastatais. Barokinis namas, mes jį matom dabar Biržų vienų barokinį namą už nugaro. Jisai yra įvilktas į tą vėlyvą 19 amžiaus pabaigos 20 pradžios rūbą ir mes neįsivaizduojam, kaip jis atrodė tada. To laikotarpio, kai buvo statomi šitie pastatai, stogai madoj, jeigu taip galima sakyti, buvo keturšlaičiai ir laužyti, tai vadinamasis tas toks grakštus kelių pakopų stogas. Jie beveik buvo nenaudojami, langų ten nebuvo ir tik tai priekį dažnai iškildavo tas mezoninas. Barokiniuose statiniuose jisai dažnai turėdavo įvairias formas raitytas. Nors antrame tame mezonine, jeigu ir būdavo kažkokios patalpos, tai jos jau nebuvo pagrindinės. Ten būdavo kažkokie kambarėliai ar, pavyzdžiui, karšindavo kažkokią seną auklę, nes dvaruose būdavo tradicija, kad tos moteris, netgi iš kaimo paimtos, kurius augindavo vaikus dvarininkų, jos po to buvo, karšinamos, dvaras jas nukaršindavo. O pagrindinės visos patalpos buvo tam parteriniam aukšte. Ir tie pastatai ir vadinami parteriniai. Už tai, kad jeigu jūs pasižiūrėjot, jie yra prie žemės. Praktiškai jie tam yra lygmenį kaip ir parteris, žemės lygmenį. Tūris be abejo išlikęs tas pats. Visa kita yra pakeista. Klasicistiniuose ansambliuose vizualinis rūmų ryšys su greta buvusiais pastatais jau formuotas kitaip. Svarbiausia dabar tapo atskirų elementų tarpusavio darna ir harmonija.
ėmė rastis rezidencijos architektūrinį charakterį nuosekliai kartojančios arklidės, svirnai ir oficinos. Pastarosios su rūmais turėjo ir labai glaudų funkcinį ryšį. Oficina tai reiškia patarnaujantis statinys, papildantis statinys. Tai nėra kažkas tokio, jisai gali papildyti, pavyzdžiui, netgi savo formom, nebūtinai funkciją. Ir oficinų pagal savo funkciją buvo įvairių. Pavyzdžiui, Jonavos dvare pagal inventorių 1796 metų taip pat stovėjo dvi oficinos. Viena buvo vadinama gyvenama, oficinoje gyveno jo šeimos praktiškai nariai. Ir net galima įtarti, kad ir jis pats ten gyveno, nes rūmai, ko gero, buvo skirti tik reprezentacijai. Ten buvo salė, teatras, miegamieji, puošnus, kurie galbūt buvo skirti, buvo ruošiami kažkokiam ypatingam svečiui, gal karalius kartais kada nors apsilankys ar ne. O pats pagrindinis pastatas, kuriame gyveno, tai buvo ta gyvenamoji oficina. Iš ko tai sprendžiama? Ten praktiškai inventoriuje yra surašyti įvairūs daiktai, kurie buvo rasti. Ir kai tu, pavyzdžiui, tarp tų inventoriaus daiktų yra porcelianinis kažkoks naktinis puodas, tai tu supranti, kad eiliniai žmonės, netgi ir tarnai, šituo puodu tikrai negalėjo naudotis. Ten turėjo gyventi aukšto rango žmonės. Ir kita oficina, to Jonavos dvare, jinai yra arklidė vežiminė. Mes, jeigu suprantam, kad oficina tai tik tarnų gyvenamas namai, tai nebūtinai. Jie gali būti įvairiems dalykams skirti. Oficinose labai dažnai gyvendavo vaikai su auklėmis ir guvernantais, guvernantėm, o taip pat gyvendavo oficinose. Nes pagrindiniai rūmai, kurie dažnai buvo dar skirti reprezentacijai, visko nesutalpinto. Nereikėtų pamiršti ir kito labai svarbaus reprezentacinio kiemo elemento – lobyno arba pavoliušo, paprastai statyto greta pagrindinio svirno. Tarp svirnų tai būdavo pagrindinis svirnas, kur laikomi grūdai. Labai dažnai jis būdavo dviaukštis. Šalia dar būdavo kitas pastatas lobynas, irgi būdavo dviaukštis. Lobynas ir rūmai būdavo patys puošniausi pastatai visame šitame ansamblyje, taip galima pavadinti, kadangi jie būtent eksponuodavo tą turtą. Kam reikėjo lobyno? Vėl dėl tos pačios priežasties. Medinis namas ir ten vyksta kažkoks gyvenimas, yra kūrenamos krosnis, gali būti pavojinga gaisro požiūriu. Todėl archyvas, brangesni daiktai buvo laikomi lobyne. Teoretikai to amžiaus, 18 pavyzdžiui pradžios ar netgi ir 17 antros pusės, jie siūlė lobyną daryti mūrinį. Bet Lietuvoje kažkaip tų mūrinių lobynių, gal vienas kitas. Paprastai visi jie padaryti jie būdavo pastatyti iš medžio ir puošti be galo gražiai. Vienas iš tokių dalykų, kas lobyną skiria iš kitų statinių, tai prieangiai, gonkos, juosiančios jį, pavyzdžiui, iš kelių pusių. Gali būti tam pagrindiniam aukšte, nes jie visada būdavo pakelti, jie tokie turėjo vertikalų tūrį, būdavo dviaukščiai ir arba ant kažkokio tai aukšto tokio paklečio ar cokolio. O kartais netgi ir pirmam ir antram aukšte būdavo tie tokie, žūriniai gražūs išpuošti prieangiai. Tai lobynas buvo vienas iš tų, kuris buvo pagal grožį antras, o pirmas be abejo buvo namas. Na ir žinoma, arklidės, esančios reprezentacinėme kieme, buvo skirtos ne darbiniams arkliams, bet žirgams. Paprastai tokios paradinės arklidės susidėdavo iš kelių dalių arba sektorių. Viena dalis būdavo skirta šeimininko žirgams, kita – svečių. Taip pat labai dažnai čia pat būdavo ir vežiminė bei arklininko būstas. Pasitaikydavo, kad prie arklidžių glausdavosi ir daržinė bei keletas papildomų kamarų. Žirgai visuomet buvo šeimininko pasididžiavimas, jo turto, prestižo visuomenėje įrodymas. Tas stambesniuose dvaruose, kur buvo laikomos kelios dešimtis ar daugiau veislinių žirgų, jiems skirto pastato architektūra būdavo itin išraiškinga, neretai stilistiškai atliepianti rūmų charakterį. Reprezentacinės arklidės būdavo dekoruojamas šeimininkų herbais, skulptūrinėmis žirgų galvomis ar kitokiais dekoro elementais. Įdomus XIX amžiaus pabaigos lentvario atvejis, kur arklidėse vietą rado ne tik išskirtiniai žirgai bei arklininko būstas, bet ir dvaro ponios, žirgų entuziastės Marijos Kristinos Tiškevičienės žirgininkystei skirtas muziejėlis, kuriame grafienė laikė šiai temai skirtą literatūrą, lentvaryje veisiamų žirgų apdovanojimus, puošnius balnus bei žirgus vaizduojančias graviūras. Reprezentacinio dvaro kiemo struktūra, išvaizda laikui bėgant kito.
Nauji šeimininkai, mados, gyvenimo būdo ir technologijų pokyčiai lėmė, kad vieni pastatai nunykdavo, o jų vietą natūraliai užimdavo kiti. Tai pavyzdžiui, 18 amžiaus antrojo pusėje beveik nebeliko vartų namų, lobynų, o vėliau ir sūrinių. Vis dėlto vienas dalykas visuomet išliko pastovus. Tai savininko noras sukurti patogią ir tinkamą pirmąjį įspūdį paliekančią erdvę, kuri atvykėliui nė minutėlės neleistų suabejoti čia gyvenančiųjų padėtimi ir ambicijomis.